Sveiki, palydėdami metus, žvelgdami į naujuosius, skubame nuveikti paskutiniuosius darbus. Apžvelgiame Lietuvos Respublikos Seimo svarstytus, priimtus įstatymus. Seimo savaitėje matysite, patvirtintas 2021 metų valstybės biudžetas, kokie metai laukia. Seimas plečia paramos galimybės ekstremalių situacijų metu. Vakcinoms ir testams nuo sausio bus taikomas nulinis pridėtinės vertės mokestis. Lengvatinis 5% PVM bus pradedamas taikyti elektroniniai žiniasklaidai. Nuo rugsėjo mokyklose nemokamai bus maitinami visi antrokai. Įsteigiamas Aleksandro Stulginskio žvaigždės apdovanojimas. Seimas patvirtino kitų metų biudžetą, kitais metais vidutiniškai 9%. Didėjo senatvės pensijos, 10 eurų iki 70 eurų vaiko pinigai, minimali alga augs nuo 607 iki 642 eurų, neatskaičius mokesčių. Naujoji vyriausybė biudžete padidino išlaidas koronaviruso pandemijai suvaldyti. Papildomų lėšų numatyta nedarbingumo išmokoms, subsidijoms, lengvatinėms paskoloms. Valdžios sektoriaus deficitas, skirtumas tarp išlaidų ir pajamų, sudarys 7% bendrojo vidaus produkto. Šventiškai pasipuošusios, tačiau dėl pandemijos tuščios Vilniaus gatvės ir šiemet tylios šventės. Kad kiti metai būtų geresni, kad liktume sveiki, saugus, o šalies ekonomika, medicinos ir kitos rytis nenukentėtų, Seimas, patvirtindamas kitų metų biudžetą, apsisprendžia daugiau lėšų skirti koronavirusui suvaldyti. Taigi 2021 metų valstybės biudžeto ir savivaldybių biudžeto finansinių rodiklių patvirtinimo įstatymo projektas yra priimtas. Finansų ministrė Gintarė Skaistė tvirtina, numatytos išlaidos yra optimalios, bei pabrėžia, skolos suvaldymas atsispindės 2022 metų biudžete, nes dabar svarbiausia pažaboti pandemiją. Suplanuotos išlaidos yra optimalios pagal tas priemonės, kurios yra numatytos. Išlaidos yra suplanuotos pusėjai metų. Tikimės, kad per tą laiką COVID-ą pavyks suvaldyti. Jeigu matysim, kad situacija nėra taip greitai besistabilizuojanti, kaip mes prognozuojam, tai turėsime biudžeto peržiūrą drauge su ekonomikos atsigavimo ir atsparumo didinimo priemonės tikslinimu pavasario sesijos pabaigoje. Tuomet ir covidinės išlaidas taip pat galėsim patikslinti. Didžiausios opozicinės Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos atstovai dar prieš balsavimą pareiškė, koreguoto kitų metų biudžeto negalintys palaikyti. Kaip tikina Seimo narys Valius Ąžuolas, viena iš priežasčių esą mechaniškai padidintas biudžeto deficitas. Labai blogas reiškinys, nes tai blogins valstybės skolinimus ir reitingą, tai reiškia, kad už skolintus pinigus turėsim mokėti brangiau. Pirmajam biudžeto projekte, kurį atnešė Skvernelio vyriausybė, buvo numatyta, kad covidinės priemonės eisim tą pačią tvarką, suteiksim vyriausybėje įgaliojimus pasiskolinti lėšas, kai buvo 20 metais. Dabartinis kelias man iš tikrųjų labai liūdina, tai vadinasi, kad valdantieji nepasitiki Šimonytės vyriausybę. Jeigu nenori jiems suteikti tokios pat galimybės leisti pasiskolinti ir naudoti COVID-ui reikalingas lėšas. Ir kokią jie užprogramavo problemą iškart, jie paskyrė tik 1 milijardą COVID-ui valdymui. Kai žinome, šiemet reikėjo 3 milijardų COVID-o valdymui. Man beklausant buvusių valdančių apima toks svetimos gėdos jausmas, kai tu bandai pasakyti, kad biudžeto deficitas, tas, kuris buvo nupieštas, realiai 5%, kad jisai turi kažkokią prasmę. Nes žiūrint į praėjusius metus, buvusioji vyriausybės nutarimais COVID-ui suvaldyti paskyrė 3,4 milijardų eurų, iš kurių panaudojo 2,8. Tai akivaizdu, kad jeigu planavo taip pat COVID-ą valdyti kaip ir praėjusiais metais, tai tas biudžeto deficitas šiandien būtų buvęs 10%. Tai man atrodo akivaizdu, kad tos išlaidos bus ir jas turbūt reiktų susiplanuoti ir jas vykdyti skaidriai. Nes tai, ką matėme praėjusiais metais, tikrai ne visos tos išlaidos, kurios paskyrė vyriausybė, jos buvo kažkaip bent minimaliai susijusios su COVID-o valdymo situacija. Buvo paskirta ir investiciniams projektams, ir vienkartinėms išmokoms, ir jeigu būtų ginčas konstituciniam teisme, ar šitos išlaidos buvo išties padarytos teisėtai be biudžeto tikslinimo, aš turiu labai didelio abejonių, kad būtų tiesa anoje pusėje. Antraja priežastį, kodėl nepalaiko biudžeto projekto. Opozicijos atstovai įvardyja, iš biudžeto buvo išimti Europos gaivinimo plano pinigai. Pasakant, kad jų nėra,
Nors daugelis Europos valstybių, tokių kaip Estija, Italija, Prancūzija, Vokietija, tuos pinigus įtraukia į pajamas ir nuo vasario pirmos jau planuoja tuos pinigus leisti. Pavyzdys Estija, nuo vasario pirmos 30 milijonų skirs gydymo įstaigom atnaujinti ir įrangai pirkti. Ar Lietuvai to nereikia? Man atros, kad tikrai reikia. Tuo metu pritariantieji projektui tikina, kad 7% deficitas yra realistiškas, nes vyriausybė privalėjo į biudžetą įtraukti būtinąsias išlaidas, kurios nebuvo įtrauktos pirminėme biudžeto projekte. Tai akcentuoja ir premjerė Ingrida Šimonytė, atmesdama opozicijos kritiką. Ar galima juoktis? Aš turiu klausimą, o kiek lėšų pandemijos valdymui buvo numatę patys valstiečiai? Na, ta prasme... Humoro jausmas yra puikus dalykas, bet kartais jau tai jau yra net nebe ironija ir nebe sarkazmas, o jau kažkoks juodas humoras, nes aš noriu priminti, kad biudžeto projekte, kurį pateikė ankstesnė vyriausybė, pandemijos suvaldymui buvo numatytas nulis. Na, buvo numatyta kažkiek lėšų apmokėti sąskaitas, kurios būtų atėjusios už gruodžio mėnesį ir tai, kaip paaiškėjo, vėliau nepakankamai. Tai taip labai gali būti, kad tų lėšų pristiks, labai gali būti ir mes apie tai kalbėjom tada, kada buvo pateiktas patikslintas biudžeto projektas. Dabar yra suplanuotas lėšų poreikis pagal tai, ką mes geriausio dabar galim žinoti ir planuoti pusei metų. Jeigu situacija užsites arba jeigu bus lėšų papildomas poreikis, tai skirtingai nuo buvusios vyriausybės mes ateisim į Seimą su biudžeto patikslinimais. Seimo patvirtintame įstatyme 2021 metų valstybės biudžeto pajamos, įskaitant ES ir kitos tarptautinės finansinės paramos lėšas, bus 11 milijardų 252 milijonai eurų, o išlaidos viršys pajamas 4 milijardais 573 milijonais eurų. Seimas plečia paramos galimybės ekstremalių situacijų metu. Tai paskatins įmonės ir nevyriausybinės organizacijas teikti pagalbą medikams ir savanoriams. Papildydamas labdaros ir paramos įstatymą, anot iniciatorių, parlamentas nustato, kad fiziniams asmenims, kurie vyriausybės ar jos įgaliotos institucijos nustatyta tvarka ir atvejais, tiesiogiai dalyvauja ekstremalios situacijos likvidavime ir padarinių šalinime, teikiamos paramos dalykas yra piniginės lėšos suteiktos paslaugos ir bet koks kitas turtas, įskaitant pagamintas ar įsigytas prekes. Tokie asmenys turės paramos gavėjo statusą ir neprivalės tvarkyti paramos apskaitos, teikti ataskaitų valstybiniai mokesčių inspekcijai apie gautą paramą ir jos panaudojimą. Seimas pritarė, kad būtų didinamas pareiginės algos dydis. Jis taikomas apskaičiuojant valstybės tarnautojų, pareigūnų, valstybės ir savivaldybių biudžetinių įstaigų darbuotojų, politikų ir teisėjų darbo užmokestį. Skaičiuojama, kad tai palies apie 200 tūkstančių darbuotojų. Atlyginimai didėtų nuo 4 iki 32 eurų per mėnesį. Pareiginės algos bazinis dydis kitąmet sieks 177 eurus. Šiemet jis siekia 176 eurus. Baziniam dydžiui padidinti 1 eurų iš valstybės biudžeto reikėtų apie 21 milijono eurų per metus. Vaistininkų padėjėjai vaistinėse dirbti galės savarankiškai dar iki 2023 metų Liepos mėnesio. Pereinamasis laikotarpis nustatytas suplanuoti valstybinį vadinamųjų farmakotechnikų ir vaistininkų poreikį. Seimas priėmė pakeitimus, nes nuo kitų metų sausio be vaistininkų priežiūros farmakotechnikai nebegalėtų dirbti. Seimas priėmė pridėtinės vertės mokesčio pataisas numatančias vakcinoms ir testams nuo sausio taikyti nulinį pridėtinės vertės mokestį. Toks tarifas galios iki 2022 metų pabaigos. Dabar vakcinoms taikomas 5% PVM tarifas, kaip ir receptiniams vaistams, o testams tik tuomet, kai jų įsigijimo išlaidos kompensuojamos iš ligonių kasų. Visais kitais atvejais taikomas standartinis 21% PVM. Vakcinų ir testų neapmokestinti ar taikyti kitas PVM lengvatas leidžia gruodžio 7-ąją priimta ES tarybos direktyva. Nuo 2021 metų sausio lengvatinis 5% pridėtinės vertės mokesčio tarifas bus pradedamas taikyti elektroniniai žiniasklaidai, laikraščiams, žurnalams ir kitiems periodiniams leidiniams. Šiuo metu Lietuvoje interneto žiniasklaidai taikomas 21% PVM. 5% tarifas taikomas laikraščiams, žurnalams ir kitiems spausdintiems periodiniams leidiniams. –
Seimas pritarė, kad būtų didinama nemokama maitinimą gaunančių mokinių apriptis nuo kitų metų rugsėjo. Nemokami pietus būtų skiriami ne tik vaikams iš nepasiturinčių šeimų, prieš mokyklinukams ir pirmokams, bet ir visiems antrokams. Nemokamas maitinimas papildomai būtų teikiamas 26 tūkstančiams mokinių. Įvedus nemokamą maitinimą antrokams, nemokamus pietus ugdymo įstaigose gautų iki 126 tūkstančių vaikų. Projektu taip pat atsisakoma reikalavimo teikti prašymą, paraišką dėl nemokamų pietų skirimo prieš mokyklinukams, pirmokams ir antrokams, nevertinant pajamų, paliekant teisę atsisakyti skirtos paramos. Pataisų iniciatoriai pažymi, kad praktikoje dabar galiojanti tvarka sukėlė administracinę naštą tiek mokinių tėvams, teikiant prašymus, paraiškas, tiek ir savivaldybėms juos priimant. Seimas pritarė įstatymo projektui, kuriuo įsteigiamas Aleksandro Stulginskio žvaigždės apdovanojimas. Jis būtų įteikiamas kiekvienais metais, gegužės 15-ąją. Būtent tą dieną, kai 1920 metais steigiamasis Seimas Lietuvos valstybę paskelbė Lietuvos Respubliką. Apdovanojimu, kuris būtų skiriamas už parlamentarizmo, demokratijos ir valstybingumo idėjų puoselėjimą, siekiama pagerbti iškilę steigiamojo Seimo pirmininko ėjusio Respublikos prezidento pareigas Aleksandro Stulginskio asmenybę. Kandidatais apdovanojimui gauti galėtų būti Lietuvos Respublikos ir užsienio valstybių fiziniai bei juridiniai asmenys, taip pat fiziniai asmenys be pilietybės, tačiau jis negalėtų būti skiriamas pareigas einantiems Respublikos prezidentui, Seimo ir vyriausybės nariams taip pat skiriamas po mirties. Apdovanojama asmenį išrinktų Seimo patvirtinta Aleksandro Stulginskio žvaigždės skirimo komisija, sudaryta iš 9 narių. Kiekvienais kalendoriniais metais galėtų būti skiriami nedaugiau kaip 2 apdovanojimai. Kandidatūros apdovanojimui gauti komisijai galėtų būti teikiamos kiekvienais metais nuo sausio 1 dienos iki vasario 20 dienos. Apdovanojimas Seimo nutarimu būtų paskiriamas iki balandžio 15 dienos. Šilto žmogiškumo, nuo širdaus pasitikėjimo linkime naujųjų metų progą. Ant tikėjimo meilės ir vilties pamatų pastatyti namai patys tvirčiausi, patys teisingiausi. Neleiskime sunykti šioms vertybėms, vertinkime jas, vertinkime ir savo gyvenimą, kad ir koks sunkus jis būtų. Vertinkime ir saugokime šiandien šalia esantį žmogų. Ir ateinantys metai atneš daugiau džiugesio. Žmonių veidai taps šviesesni ir atviresni. Tvirties mūsų visų žmogiškumas plačiausia ir gražiausia šio žodžio prasme. Sėkmingų 2021.